Iš tikro be abejo sudėtinga mum buvo. Norėčiau turėti šiais metais 10 žaidėjų, bet nepavyksta, nežinau, ką aš čia blogai darau, ar mes čia prieš tai darėm, ar traumas. Septyniese žaisti yra išvykoje su Lietkabeliu, tai čia, na, tiesiog yra sudėtinga. Bet viską bandėm, visaip kabinomėms, iš tikro gale netgi turėjom tokį kažkokį tai, turėjom kažkokią tai galimybę, iš tikro. Netgi bent jau ateiti iki pratesimo, taip gal, sakykim, pergaliai, gal taip pabūsiu jau kuklesnis. Nebuvom šiandien, bet iš tikrųjų smagu, nes vyrai, nu, ten kai kurie po 40 minučių žaidė, Buterlevičius, Kupšas, Šikšnius, tai nežinau, kaip jie man atsistatys. Nu, tikiuosi grįžti iki trečiainio du mūsų amerikiečiai, gal Karolis pasijungs ir kažką bandysim su Avelinu muštis. Bet šiandieną iš tikrųjų manau, kad buvo įdomus krepšinis. Be abejo, pirmoji pusėje mes taip jautėsi, kad komanda galvoja, kaip čia išlaikyti truputį energijos antrai pusėje. Labai matėsi žaidėjose ir ta energija gynybinė. Mes pradėjom agresyviai žaisti arba taip, kaip žaidžiam normaliai, sakykime, gynyboje dviejose momentuose. Tai trečiam kėlinį, kai pabandėm grįžti į rungtynes, liktai grįžom, ten buvo 9 liktai taškai ir vėl gražino mus atgal Panevėžys, vėl taip nusiraminom ir tada vėlgi tas būtent ketvirtas kelnys, kur vėl pabandėm. Tai ten mes taip pasidraskėm šiek tiek, matėsi žaidėjai. Bet visą kitą aš negaliu ant jų pykti tiesiog. Nu, man šiandien svarbiausia buvo neduok dėvę, kas nors 5 pražangas bus ir reikės Ugnių Nikitiną leisti. Su visa pagarba tam jaunam žmogui, nes jis dar kol kas mušasi regioniniai krepšinio lygoje. Dar jam truputėlį ankstoka. Tai, bet gerai, 14 po priešininkų pasimti kamolių, žaidžiant po 40 minučių, manau, nu, charakteringi vyrai, man malonu su jais dirbti. Ir Simas, ir Arvidas, ir Mindaugas, ir visi kiti, ir Dovis. Tai truputį trūksa pajėgumų, o Panevėžį sveikinu. Geras rungtynės žaidė, gerai pataikė, aukštikalnis šiandien tikrai puikią dieną turėjo, nors mes žinojom, kad jis metikas, bet, atsakau, pirmoji pusėje tas toks. Žinom, kad metikas ir truputį prisisaugojom, leidom jam išmesti tuos metimus, nu taip, sakau, negaliu pykti ant savo žaidėjų tokioje situacijoje. Tai, bet gerai, mūšėm iš tikro, daug pražangų metėm, buvom agresyvus pakankamai, bet nu, čia reikia sveikatos turėti, mes čia kaip ne baletę esam. Oi, atsiprašau, baletą įžeidžiau, ne. Balete dar daugiau gal sveikatos reikia, ne kokiem, nu, kaip sakant, pležo tinklinėje, kur vasara, tai reikia turėti jėgos, sveikatos, matėsi, sakau, pirmoji pusėje truputį ją taupėm, antrai pusėje. Na ir galų gale grįžom, tai man dėl to smagu, dėl komandos charakterio. Trenerė, apie visą pasirodymą, ar akcentavot, kad šiandien jis turi būti tas vedlys, ar tiesiog taip pavyko sužaistėm? Ne, mes ant Mindaugo iš tikro žaidžiam, jis, aš manau, šiais metais žaidžia puikų sezoną ir visi tą matot ir mes jį akcentuojam ir dėlų gale duodu pasitikėjimą jam, iš mano pusės pasitikėjimas ir jis įgražina man kaip treneriui, o galbūt kartais ten mūsų Laronas Dendis nukenčia per tai, kaip jau čia legionierius turėtų būti pagrindinis penktas numeris, bet man nelabai įdomu, kas čia pagrindinis, aš noriu laimėti ir man svarbiausia, kas tą dieną žaidžia. Mindaugas kol kas pateisina savo visas viltis ir jis labai gerai sprendžia situacijas, ypatingai polime. Sakykit, ko jam trūksta, arba ką jis jau turi, kad galėtų žaisti, sakykime, aukštesniam lygiui, dar aukštesniam? Na, jis truputėlį, matyt, buvo užmygęs šiek tiek, kažkada tai Žalgiryje buvo. Jam lazdos trūksta tam berniokui, jis truputį mėgsta patinginiauti. Labai paprastas dalykas. Mes su juo kalbėjom atvirai, jisai žino pat šitą dalyką. Tai jam reikia papildomo darbo. Ne vien tik individualaus, vien komandos, trenerių, o ir pačiam asmeniškai reikia daugiau investuoti į save, tai nieko aš čia galbūt naujo nepasakysiu, čia kiekvienam žaidėjui. Jeigu tu nori pasiekti tą aukščiausią lygį, tu turi kaip iš protėjas dirbti, kaip Lebronas Džeimsas, savaitę užsidaryti ir varyti. Tai jam šito trūksta. Na, laimėjome rungtynes, bet toksai pabaiga tokia buvo negraži. 35 minutės mes žaidėm neblogai. Tačiau jau kaip tradicija pasidarė, kad rungtynės užbaigėm tikrai negražiai. Šiandieną buvo neišimtis, prarandam fokusą,
pradedam skubėti su metimais, padarome kvailų klaidų, o varžovai eina vabank, kaip taisyklė pataiko kelis tritaškius, priartėja, tada prasideda, reiškia, nervuotas žaidimas. Reikia tą išgyvendinti, jeigu kalbėta aplamai, tai kaip ir kontroliavom rungtynių eigą. Aišku, varžovai buvo be dviejų labai svarbių žaidėjų. Tai pasitaiko krepšinė, ką darysi, ir jie žaidė tikrai neblogai, ir gale priartėjo prie mūsų. Laukiam kitų rungtynių. Sakykit, trenerį, ar komandai netrūksta to tokio žudikiško instinkto? Atrodo, jau pabėgat 16, 13, bet nu niekam nepavyksta iki galo. Taip, tai yra mūsų problema. Tai yra mūsų problema ir stengsimės tai išgyvendinti. Nes galim labai brangiai už tą sumokėti play-offose. Ir daug kalbame, daug aiškiname ir stengiamės tą išgyvendinti. Ar tokia reakcija buvo žodėjo, kokia ir tikėjotės po praeitos savaitgalio nepavykus? Na, kokia reakcija buvo, gavo jie pylos, pasikalbėjom vyriškai. Šitą savaitę treniravomės tikrai gerai, viskas vyko sklandžiai. Ir 35 minutės mes neblogai žaidėm. Negaliu, buvo, reiškia, ir geresnių momentų, blogesnių, bet laikėmės disciplinos, laikėmės žaidimo plano ir neblogai mums tas pavyko, o pabaigoje tai, kaip ir minėjau, pabaiga nuvylė. Sakykit, kodėl nepavyko kursus sustabdyti 42 balai, vienas geriausiai kreis rungtynė? Taip, šiandieną tikrai Kupšas buvo mums didelė problema. Jisai daugiausia taškų pelnė turbūt iš pick and roll, kada mažiukas įsiverždavo į baudos aikštelės vidurį. Po pasikeitimo, po pagalbos jisai nusiimdavo kamalį, tai čia yra irgi vienas iš argumentų, kodėl mes pralaimėjome kovą dėl atšokusio kamalio. Na ir šitoj vietoj mes turėjome skylę gynyboje, čia reikia pripažinti. O jisai tikrai šiandien sužaidė puikias rungtynes.